Po buvusio Vėtros stadiono aikštį intensyviai zuja darbininkai, netrukus čia ruošiamasi dengti dirbtinę dangą. Tuo pat metu renovuojamos patalpos. Naują stadiono veją norima išbandyti po 3 savaičių A lygos rungtynėse tarp Vilniaus Žalgirio ir Alytaus Dainavos. Kadangi jau artėjam prie tam tikrų konkrečių darbų, tai dėl to yra ir atvažiavusios delegacijos, atvažiavo dangos atstovai, kadangi jau rugpjūčio 17 dieną mes planuotumėm, kad pirmas rungtynės galės sužaisti šitame stadione Vilniaus Žalgiris. O šiaip iki lapkričio vidurio planuojamas yra pastato dalinis pabaigimas. Įvertinti rekonstrukcijos atvyko UEFA atstovai. Jie negalėjo patarimų, kaip kokybiškiau atlikti darbus. Tie patys ekspertai vėliau stadionui turės suteikti kategoriją. Lietuva viena iš kelių šalių, kuri iki šiol neturi tarptautinius reikalavimus atitinkančio 3 kategorijos stadiono. Pastarąjį kartą Lietuvoje viešėjau prieš 3 metus. Tada savivaldybėje diskutavome dėl naujo stadiono projekto. Tačiau iki šiol nieko nepadaryta. Žinau, kad jūsų šalyje sunku surengti aukšto lygio varžybas. Smagu, kad futbolo federacija pati ėmėsi projekto. Ir nebejoju, kad rezultatas bus puikus. Projekto vertė per 10 milijonų litų. Jį finansuoja UEFA ir Lietuvos futbolo federacija. Tai būtų moderniausias stadionas Lietuvoje su 5000 vietų žiūrovams uždarų futbolo maniežų. Viliamasi, kad jame neraudonuodama galės žaisti Lietuvos rinktinė. Lapkričio vidurytai turėtų būti tai, kas yra geriausia Lietuvoje. Toliau žinome, kad vyriausybė yra diskutuoja dėl 10 milijonų litų skirimo Kauno stadiono rekonstrukcijai. Jeigu Kauno stadioną būtų galima sutvarkyti, tai būtų geresnis negu šitas. Vilniaus stadionas bus atviras ne tik Žalgirio klubui. Varžytis ir treniruotis jame galės įvairios mėgėjų komandos, vaikai. Reporteris Edgaras Maslauskas, Vilnius.